TV3 švenčia 25 gimtadienį ir jums dovanoja. Žiūrimiausias ir mylimiausias TV3 25 gimtadienis. Mama, vasaros festivalis. Rugpjūčio 30 dieną sostinės širdyje Kalnų parke. Visi mamo muzikos apdovanojimų geriausi specialioje TV3 gimtadienio šventėje po atviru dangumi. Švęskime kartu! Įspūdingosios gimtadienio akimirkos tiesiogiai rugpjūčio 30 ketvirtadienį 19.30 tik per TV3. Apsilankykite tv3.lt ir laimėkite bilietus į 25 TV3 gimtadienį Mama vasaros festivalyje.